Sveiki dar kartą, aš dabar pas Mažvydą Misiūną, palatsuksiu kamerą. Atvariu lapų priduotis, baisiai laiko neturi. Mažvydai, jūsų netrukdysiu. Tiesiog maždaug bendrą padėtį nušvieskit, kaip jūs čia vargstat, matau perkaitęs. Tai... Na, iš tikrųjų, nei aš vargstu, nei ką, man iš tikrųjų malonumas, reiškia, kad žmonės tokie užsidegė ir faktiškai kas penkias, kas dešimt minučių ateina vis nauji žmonės su parašų lapais ir aš... Parodykit tas krūvas, kurios... Na gerai, parodysiu. Iš tolo, kad nerodyt duomenų. Čia pas mus, reiškia, įgaliojimų krūva, čia pas mus yra pirmieji, reiškia, atėję parašai. Pas mus išskirta keli kabinetai, grinai, reiškia. Ir mes čia turime... Och, tu kas darosi, aina švint. Visa tai yra parašų, parašų rinkimo lapai, kurie yra tik tai maža dalis jų yra. Gal turit ką padaryti, ar paskubint kažką, ar tvarkos daugiau, ko norit, pageidaujat? Žinokit, mes pakankamai neblogai tvarkomės ir kol kas viskas yra gerai, bet mes turim dvi dienas, tokias pragariškas, sakyčiau, tai per šitas dvi dienas mes susirinksim visus parašų rinkimo lapus atgal ir tada prasidės su dviejais dar papildomai trejais žmonėm, reiškia, apskaita jų ir... Sakykime, taip, toks auditas prasidės, ko trūksta, kaip ten... Ir tiesą sakant, kiek aš dalyvavau, tai tokios apskaitos dar neteko, man matyti, tokios preciziškos tokios. Na, matot, labai didžiulė atsakomybė ir nepadaryt klaidų, man irgi tai yra visiškai nauja, bet, žinot, kaip yra labai daug žmonių, vat ir jūs, ir visi kiti man patarė įvairius dalykus ir aš manau, kad, nu, vat mes visi kartu kažkaip tai, reiškia, na, padarysim šitą labai sunkų darbą. Maždaug prognozuot galima, kiek surinkta, ar... Aš, žinot, kaip dabar stengiuosi apie tos skaičius nešnekėt, bet mes esame ramus, sakykim taip, ir skaičiai yra iš tikrųjų įspūdingi. Ir dar, ką galiu pasakyti, yra apie 100 asmenų, čia kaip minimum, apie 100 asmenų, kurie ant žemės dirba ir renka... Dar renka. Parašus. Dar renka. Dar renka, todėl kad čia sakykim, taip, aišku, nemaža dalis jau atėjo, bet tikrai pasakyt, kokia dalis dar netėjo, labai sunku, bet jų yra apie 100 žmonių, tai visi šitie 100 žmonių, jie turės ateiti čianai ir reikės juos reiškia, vat, taip pat aptarnauti kaip jūs ir, žodžiu, viską pasirašyti, vat, kaip jūs ir visą šitą procesą praeis. Gal galit kokią, na, įsidėmėtiną kokią atvejį papasakoti iš to, kuris trikai? Oi, žinokit, įsidėmėtinu vienas už kitą, labiau įsidėmėtinį, bet mane paskutiniu metu, vat, paskutinę valandą vat, dabar vat, išgirdau tokį dalyką, iš tikrųjų labai sujaudino ir tiesą sakant, labai viduje man užstrigo tokia istorija, man vakar asmo, kuris rinko parašus, mes su juo buvome susitikę keletą kartų, jis vieną kartą paėmė parašų rinkimo lapus, antrą kartą paėmė parašų rinkimo lapus, jisai rinko parašų rinkimo, jam buvo kažkas blogai su sveikata, jis net nevaikščiojo, nes aš nubėgdavau pas į mašiną, greitai pasirašydavom, išeidavom, žmogus sunkiai vaikščiodavo. Ir labai yra toksai stiprus kovotojas, iš karto matėsi iš jo ir jisai vakar man paskambino, sako Mažvydai, jis turėjo pas mane ateiti ir mes turėjom vėl eilinį kartą perduoti parašus, jis man skambino, sako, aš ligoninė ir man iš tikrųjų, sako, yra sepsis ir aš va, dabar va, atvažiuoju į operaciją ir man na, prognozuoja ten tikrai prastus popierius ir reiškia, aš jam bandžiau reiškia, pasakyti, kad mes be jo iš tikrųjų pražūsim ir negali, sakykim, taip nepavykti operaciją ir visa kita, bet jis taip sakykim, su tokiu labai dideliu, nu, tokiu nuogastavimu, reiškia, išsiskyrėm ir aš sakau, ne, mes rytoj dar susitiksim arba po ryt, reiškia, ir mums labai reikia. Ir man va, dabar va, neseniai parašė žmona, kad jisai komoja. Ir na, ten dukra jo pati sako, kad jam tai yra labai svarbu šitos parašų lapus perduoti ir aš supratau aišku, kad jam svarbu ir mes va, dabar va, tarėmės kaip paimti tuos parašų lapus, bet
iš tikrųjų, na, iki paskutinės gyvenimo, reiškia, akimirkos, jokių būdų, aš netikiu, kad su juo bus kažkas blogo, arba kad čia jau mes paskutinį pokalbį darėm, bet matant tai, kad iki paskutinio alsavimo žmogus, reiškia, renka parašus, nu, kaip tu matai tokius dalykus, tas negali šitie dalykai nesujaudinti. Šiaip tai šių laikų didvyris, kaip kokiam fronte, žinai, ten jisai man pasakojo, kad, žodžiu, su vienu iš parašų rinkėjų vos nesusimušė, reiškia, ir ten žmogus jisai ne tai, kad, reiškia, sunki jo sveikata, bet jisai į nieką nežiūri, jis tiesiog vieną turi tikslą, kad Eduardas, reiškia, praeitų į tą antrą turą ir kad na, visus kitus klausimus. Gal nors vardą galima sužinoti, be pavardės. Žinokit, aš net nenoriu sakyti, nes toks labai jautrus dalykas. Bet, ir reikia palaukti geros baigties. Jo, aš manau, kad mes padarysim ir nuotrauką ir tikrai tą didvyrį parodysim visiems, kad žinotų, su kokie žmonės užstovė už Eduardą. Ir kada nešat parašų lapus? 28 dieną, 4 valandą mes jau esame susitarę, kad VRK... Tai ten grafikas. Taip, ten yra grafikas. Yra eilė, reiškia, kandidatų atstovų, kurie atneš parašų rinkimo lapus. Tai tokia situacija dabar neseniai visiškai VRK posėdyje dalyvavimo kartu su Eduardu. Ir Eduardas tokį prašymą, dar papildomą prašė, kad vis dėlto iki 28 dienos galo galima būtų, tai reiškia, iki 12 valandos vakaro, galima būtų tuos parašų rinkimo lapus atnešti. Tai nežinau, ar jie reaguos, manau, kad nereaguos. Tai aš 4 valandą 28 dieną jau turiu parašų rinkimo lapus atiduoti. Gerai, ačiū Jums labai pasiaukojimą darbą, aš Jums netrukdysiu, nes ten eilė laukia. Labai malonu visą laiką, ačiū Jums labai, Kazimierai, ačiū labai už darbą. Iki kito karto. Iki malonaus.